vardas Mindaugas, esu AB Novameta vadovas. Novameta užsiima nerūdijančio plieno įrangą virtuvėms, restoranams. Tai yra visa tai, kas yra už restorano durų, tai yra tas, kas yra virtuvėje. Ir mūsų įmonė būtent pozicionuoja save tai, kad mes gaminam nestandartinę įrangą. Tai yra kiekvienas mūsų gaminys yra pagamintas tam tikrų matmenų, pritaikytas tam tikrai virtuviai konkrečiai. Ir čia susiduriam su tuo iššūkiu, kad turime apdoroti labai daug informacijos. Mes gaminame per dieną 8-9 projektus, kas susideda iš 200-300 skirtingų gaminių arba 4-5 tūkstančių skirtingų detalių. Tai informacijos srautas iš tikrųjų yra labai didelis ir dėl to mums yra labai svarbu skaitmenizacija, svarbu turėti visus šitos duomenis, brėžinius, planus skaitmeninėje formoje. Tai mūsų įmonė ypatingai daug investuoja į skaitmeninimą ir į skaitmeninimo mokymąsi, tai yra tobulinimą. Norėčiau tiesiog pabrėžti, kad šiandien skaitmenizavimosi procesas tai nėra jokia prabanga įmonėms, tai yra būtinybė, norint išlikti rinkoje ir norint būti konkurencingai ilguoju laikotarpiu. Pradžioje mes buvome mažesnė įmonė, taip kaip atrodo mūsų įprastas konkurentas, tai yra 30-50 žmonių, kurie gamina tą nestandartinę įrangą ir augdami mes vis daugiau skaitmeninomės ir mums to labai reikėjo, kad suvaldyti tuos įspūdingus informacijos srautus. Tai yra, manau, viena iš tų priežasčių, kodėl Novameta auga ir kodėl mes šiuo metu esame savo srity, ko gero, didžiausi Europoje, bent jau Šiaurės Europoje mes tikrai esame didžiausi. Šito projekto mes labai daug naudojamės būtent mokymuisi tikslais ir ypatingai buvo įdomu dirbtinis intelektas. Ir šių metų vienas iš mūsų pagrindinių tikslų yra, kaip galima dažniau naudoti dirbtinio intelekto įrankius tiek asmeniniam mūsų darbuotojams, tiek asmeniniam, tiek darbiniam gyvenime. Ir tas tikslas vyksta sėkmingai ir tuo pačiu iškyla didelis poreikis mokymuisi. Tai man smagu, kad ne vienas darbuotojas prisijungė prie platformos ir panaudojo dirbtinio intelekto žinioms gauti būtent tą platformą. Tai džiaugiuosi tuo, kad galėjome dalyvauti šitame projekte. Centras taip pat siūlo mokymus, kad skaitmenizavimo procesas vyktų sklandžiai, kad diegiami sprendiniai būtų naudojami ir pasiektų tas naudas, kurios planuojamos. Tai yra apmokomi įmonės darbuotojai. Gali būti nauji mokymai, gali būti perkvalifikavimas pasiūlomas ir panašiai. Mano patarimas kitoms įmonėms būtų toks, kad leisti ir netrukdyti žmonėms skaitmenintis. Tiesiog, kad vadovai suteiktų tą galimybę skaitmenintis lengviau, be ypatingų kalbų ir pasiteisinimų. Manau, kad tas kelias Novametai padėjo gerai skaitmenizuotis ir gauti Pramonė 4.0 apdovanojimą kaip viena iš geriausiai skaitmenizuotų gamyklų Lietuvoje. Ir antras patarimas, kad skatinti darbuotojus naudoti dirbtinio intelekto įrankius, pirkti mokamus dirbtinio intelekto įrankius ir pasidžiaugti kolektyve tais pasiekimais, ką pavyko padaryti dirbtinio intelekto pagalba.